2 metus, kurio metu Lietuvos, Latvijos, Lenkijos ir Estijos policijos pareigūnai rengiami bendriems veiksmams įvairių masinių neramumų metu ir taip pat supažindinami su teisiniu reglamentavimu šitos srities ir organizaciniais ypatumais. Mes projekte buvom suskaldę į keletą tokių dalių. Pirmoje pusėje buvo parengti instruktoriai, tai yra kiekvienoje iš mano minėtų šalių buvo parengta po 4 instruktorius. Toliau šie instruktoriai savo šalise parengė po 40 policijos pareigūnų. Na ir visą projektą vainikuoja tai, kad tos žinios, kurios buvo įgytos teorinių mokymų metu, kurios gavo instruktoriai apie kiekvieną šalį, kurios buvo perduotos policijos pareigūnams, jos buvo pabandytos įgyvendinti praktiškai. Ir tas praktinis įgyvendinimas atsispindėjo šitų 2 dienų mokymo programoje. Šiuose mokymuose dalyvavo iš viso po 35 policijos pareigūnus iš kiekvienos šalies, taip pat visi instruktoriai, tai yra 16 jų, taip pat mokymus stebėjo iš viso 19 stebėtojų, dalyvavo ir projekto komandos keletą narių, iš viso projekto šitoje veikloje dalyvavo 181 policijos pareigūnas iš Lietuvos, Latvijos, Estijos, Lenkijos, taip pat Švedijos ir Suomijos, iš kurių mes pasikvietėm po keletą stebėtojų. Dzisiaj mieliśmy okazję uczestniczyć we wspólnym szkoleniu policjantów Polski, Litwy, Łotwy, Estonii. Po cyklu szkoleń teoretycznych mogliśmy sprawdzić to, czego nauczyliśmy się na zajęciach z instruktorami w realnej praktyce. W związku z tym, że mamy wspólną Europę, to i musimy się wspólnie szkolić. W moim przekonaniu takie szkolenia są niezbędne i potrzebne, zwłaszcza tutaj w rejonach przygranicznych między Polską a Litwą, Łotwą, ale również wspólne. Jak wiemy, my w Polsce mamy hardych kibiców, na przykład mogą przyjechać na Litwę, na Łotwę, na Estonię i wtedy takie operacje i wspólne działania mają sens, a po to, żeby się dobrze przygotować do tego, to tego typu szkolenia, jakie dzisiaj się odbyły, są niezbędne. Я думаю, что этой полицейской тренировки мы делали историю в Прибалтике и вообще в Европе, что так мало таких тренировок, где разные страны показывают свою тактику и совместно реализуют в жизни. И эта тренировка показывала, что вот участники Эстония, Латвия, Литва, Польша, Павлосток, они могут совместно работать, и эти результаты для меня были очень удивительны в позитивном смысле. Данные учения показали, что наша полиция может и имеет желание сотрудничать слаженно. Возможно, имелись какие-то небольшие аспекты, которые нам следует еще улучшить. Но будем надеяться, что это не последняя наша встреча и что у нас получится нашу совместную тактику, обмен информацией усовершенствовать. Niekam ne paslaptis, kad vykstant globalizacijai laisvai juda ne tik sąžiningi, dori piliečiai, bet ir asmenys linkę daryti administracinės teisės pažeidimus, nusikaltimus. Ir be abejo, į tai turi reaguoti policija ir kuo toliau, tuo akivaizdžiau, kad viena šalis kitai šaliai, vienos šalies policija, kitos šalies policijai turi padėti. Ir šios pratybos parodė, kad 4 šalių - Lietuvos, Latvijos, Estijos ir Lenkijos policijos pareigūnai gali dirbti, gali vykdyti bendras operacijas. Ir šios dienos pratybos tik dar kartą įrodė, kad mes esame pajėgus, mūsų šalių policija yra pajėgi duoti atkirtį tiek viešosios tvarkos pažeidėjams, tiek ir nusikaltėliams. Primo sprendimas įgalina valstybės ES keistis policijos pareigūnais, padėti viena kitai, keistis įrangą, kurią mes turime. Tai unikalus įrankis bendradarbiauti valstybėms narėms ES ir praktiškas įrankis. Šiandienos mokymai parodė, kad mes iš tiesų galime dirbti kartu, galime bendradarbiauti ir tas bendradarbiavimas naudingas ir padės mums ateityje užtikrinti viešą tvarką masinių renginių metu.